Tai sveiki. Ir šiandieną turime planą važiuoti iki miško. Esu tam pasiruošęs, su dviratuku, minsim iki miško. Tai va, atminiau iki miško ir esu dabar prie bunkerio ir tikrai čia yra prasta situacija. Štai, kas čia vyksta. Nieko geresnio negu buvo, tik į blogin, nes griūna sienos, viskas. Žodžiu, nebuvom pasiruošę tokiem darbam. Atvykau, galvoju, pasistačiau vastovą ir kadangi krapnoja lietutis toks, nestiprus, bet yra lietutis, galvoju, gavau naują tentą, reikia pasimokyti ir įstatyti ir apsisaugot nuo lietučio. Va, turiu tentą, kaip tik įsidėjęs iškart gumų, kurių reikia tento statybai. Ir pats tentas. Tento išmatavimai yra 1,50 m iš pločio ir 2 metrai iš ilgio. Taip, dabar koks pirmas žingsnis yra. Reikia pasidaryti gumas, per kur jos eis ir kur tentas bus. Bum, viena čia ir kita čia. Opa, darosi karštoka, kai dirbi, yra tikrai nešalta. O be to dabar gan šiltas oras, keista. Gal ir lietutis, bet šiltas oras. Taip, viena guma yra. Reikia antrą gumą padaryti, tik nežinau dabar, reikia galvoti kaip čia. Nors ne, kaip tik antra guma biški kitaip eis. Va, štai toks tentas. Dabar pats galvoju ir mąstau, kaip čia bus su šito tentu. Nebent aš dar vieną gumą čia pratempsiu ir tiesiog plokščią padarysiu stogą. Taip ir bus, manau. Viena čia. Ir viena čia. Ir dabar reikia tik tais patraukti daiktus. Reikia tempt gerai tentą. Va. Viena pusė padaryta. Reikia antrą pusę įtempti. Nors čia yra toksai, kaip ir užkabinimas. Reikia biškį prasivalyti, kad žemių nebūtų čia. Nes čia,
powerbanką įsidėjęs. Blemba, kur tas kastuvas mano? A, va. Bum. Uždaryt geriau, kad neprilystų jokių vabaliukų. Kastuvą pasiemam. Žiūriu instrukcijas, kaip kastuvas turi susilankstyti. Aha. Norėčiau. Taip. Nu gerai, dar reikia biškį parodyti. Kad čia ant kelio nebūtų. Opa. Nu va. Kaip ir viskas čiki-pikė. Taip, reikia kilimėlį pasitiest. Šįkart pasiėmiau ne tą, kur iš Dekatlono pirkęs. Nu, aišku, čia irgi iš Dekatlono. Bet tiesiog pasiėmiau šitą, nes ant mažesnės kuprinės netelpa. Tas didžiulis. Taip, kad jau šitą pasiėmiau. Opa, kilimėlį išsitiesiau. Taip, čia kuprinę galim padėti, kad laikytų svoris. Na, ir čia jau neįsivaizduoju ką. Nu, tebūnie kastuvas bus. Šiandieną, kaip ir minėjau, atvariau į mišką, bet šiandien nebus darbo diena. Kaip ir sakiau, pailsėsim, paaiškilausim. O to jau senai nebuvau patyręs, iškilavimo. Nu, ten matosi biški namai, jo. Nu, ne mano, ten tiesiog žmonių namai. Tai prisimenat Log Cabin Buildo projektą. Čia ant stovo nešu, tai biški sunkiai. Žodžiu, ateinu, tarkim dabar prie Log Cabino ir matau tikrai nekokį vaizdą. Viskas buvo kitaip. Jūs esate matę visiškai kitokią dalį. O čionais dabar viskas labai pasikeitę. Tai pažiūrėkit. Nu, nepasakysim, kad čia Log Cabinas mūsų, kurį mes statėme. Tikrai ne. Ogi mes viską perdarėm. Tiksliau aš. Ir pamenat, kai stačiau aukštai, tiesiog nebuvo tvirta ir nebuvo garanto, kad tai yra saugu. Taigi mes nusprendėm, kad nuversim, nuvertėm, pastatėm ant rėmo, viskas. Lentučių, matot, kiek suradau, liko kažkiek dar lentelių ten, bet labai nedaug. Ir va, tarkim, atėjęs šitą dieną, aš buvau padaręs daugiau prieš tai ir aš to nebuvau nufilmavęs. Bet mane šokiravo tas vaizdas, kad aš atėjau ir čia vat buvo vienas didelis rąstas, kitas didelis rąstas kitam gale. Ir mane tas šokiravo. Jūs žinote, kur aš juos radau? Pamatysite tuoj. Aš juos radau va čia. Jūs įsivaizduojat? Aš įsivaizduoju tokį vaizdą, nes aš jį dabar matau. Bet tas blogiausia, bet tas, kuris padarė tai, aš juos visus žinau, kurie tai yra padarę. Tai žmonės, vieną dalyką turiu pasakyti. Niekada nepavydėkit kitiems. Jums patiems viskas pavyks ir pasiseks. O pavydas daro labai blogus dalykus. Matėt pavyzdį? Dabar žinosit. Tikrai matot, kas nutinka iš pavydo. Tarkim, aš statau, stengiuosi, dedu savo jėgas ir jie ateina
bum, nugriauna. Tikrai ne kažkoks malonus jausmas, kai tavo darbą sugadina kažkas. Aš viską suprantu, kad čia yra valstybinis miškas ir niekam nepasakysi ne, bet tikrai pasakyčiau, kad galima susitart gražiuoju ir nereikia nieko griauti, kitų darbo gadinti. Negi jiem patiktų, kad aš ateičiau į jų namus ir tarkim nugriaučiau vieną sieną. Tikrai nepatiktų. Tai kas žiūrit? Pažiūrėkit, pasubscribinkit, palaikinkit video tuo pačiu ir nepavydėkit. Būkit geri žmonės. Šitą progą, kad užsidėjau guminius, reikia įbristi į upelį. Oho, kaip aš tenai jame nebuvęs. Niekada nesidėdavau dažniausiai guminių. O šiandien atėjo proga užsidėti juos ir taip faina po upelį pabraidžiot. Paukšteliai čiulba, tikras pavasaris. Labai malonu miške yra. Aš manau, kad tikrai yra žmonių, kurie žiūri mano video ir pagalvoja, kas čia per debilas, eina į miškus, nesąmonė, kas gali eiti tiesiog į mišką. Ogi, matot, kokius aš planus turiu. Tikrai nemanau, kad kiekvieną dieną galite pamatyti tai. Ir tikrai pasakyčiau, kad ne kasdieninė veikla yra eiti į mišką ir statyti kažką, daryti arba tiesiog iškilauti. Taigi, jūs draugai tikrai galite tai išbandyti. Jums nereikia nei įrangos, nieko. Jūs galite tiesiog susirasti mišką, nueiti į jį, pabūti ir tikrai sakysit, o kaip faina, gamta tokia gera, net įkvepi ir malonu. Net yra toks geras jausmas, nu čia neapibūdinsi to jausmo. Paukščiukai čiulba, dar palyja. Toks grynas oras, šilta ir grynas oras, čia labai perfekt, va, opa. Pats tas, viskas viename dera, net, neturiu prie ko prikibt, žmonės, čia perfekt yra viskas. Oi. Nu tai va, o čia galima atsiremti. Tai va žmonės, tokie reikaliukai miške, daug aš čia pakalbėjau gan. Tikrai savim didžiuojasi. Tai, ką darau, man labai patinka. Ir tikrai sakau, kaip ir sakiau, ne kasdieninė veikla tikrai. O miške būti yra labai geras jausmas. Tik nepamirškit visada, apsisaugokit nuo erkių. Erkės yra didžiausias miško priešas. Aišku, be jų nebūtų gyvenimo, nes kiekvienas vabaliukas kažką savo turi padaryti. Ir ypač, kaip aš dabar sakiau, palyja, ane? Tai tik ką tik nesenai sužinojau šitą faktą, kad po lietaus erkės dar labiau suaktyvėja ir jos gali labiau pulti žmogų. Tai šito tikrai saugokitės. O aš realiai čia taip užmigčiau gerai. Labai patogu ir virš manęs yra stogas, tas tentas. Ir tikrai nesiskundžiu. Iš Temų nusipirkau. Kiek ten nepamenu, gal 9 ar 13 eurų. Kažkur tokioj kainoj. Tikrai labai kokybiškas daiktas atrodo. Gal pati medžiaga ir nėra pati geriausia, bet nuo lietaus tikrai apsaugo. O aš noriu pavalgyti. Šiaip nedaug labai šiandien valgiau, tai tikrai norėčiau kažko užkasti. Na va, tokį krepšiuką turiu, tašiuką, kaip čia jį pavadint. Sėmiau sausojo davinio sausainių. Kaip ir viskas kol kas. Tiek tą turiu užką. Šitie sausainiai labai daug duoda energijos ir kalorijų, nes juos labai sunku kramtyti ir labai ilgai kramtai. Tai tikrai. Aš dabar suprantu, dėl ko kareiviai naudoja šitus sausainius ir davinius. Nes juose gausų kalorijų, tiesiog. Tu gaunasi šitų sausainių visus 4 suvalgai. Nu, sakykim, kaip bulvių košė su kotletu jautiesi pavalgęs maždaug taip. Prisiminiau, kad kai ko turiu. Irgi iš davinio džemo. Tai reikia pabandyti su sausainiais džemą. Gal visai patiks. Nes, kaip manau, visai turėtų būti gerai.
Geruliai. Nemaniau, kad taip skanu bus. Aš manau, kad jau man užtenka tų sausainių, nes tikrai jaučiuosi pasisotinęs gan. Liko dar 2 sausainiai. Taigi bunkeris jau projektėlio nebeturi. Nebepradėsiu aš su bunkeriu jau. Man jisai tiesiog, kaip sakant, užkniso. Ir aš jau geriau pradėsiu, kaip lokebiną dar pabaiginėsiu turbūt. Atsiprašau. Tai vat ateina nauji keli projektai. O taip, reikia džiaugtis, ilsėtis. Daryti tai, kas patinka gyvenime. O aš einu dar reikia apsižvalgyti po mišką. Tai vada palaukit, tuoj gausite kadrą. 1, 2, 3. Šis tentas jau yra toksai, jeigu jį gerai pastatai, jisai ir stovi. Jeigu jį blogai pastatys, jisai nestovės. Tokia jo taktika yra gyvenime. Kilimėlį man reikia labai plonai, visada susukinėt, kad man tilptų, prisisegti prie prinės. Vos nepamečiau kumytės. Aš už visus jūs džiaugiuosi, kad jūs mane žiūrite ir subscribinat. Ačiū jums, draugai, ir iki kito karto.